puikiai kovojate su Lietuvos ryto ekipa iki rungtynių pabaigos. Situacija nepavydėtina, 8 žaidėjai rotacijoje. Kaip pavyko išlaikyti tą kovą gyvą visų rungtynių metu? Aš manau, tai yra, buvo tokios rungtynės, po kurių, kad ir pralaimėjus, gali pagirt vyrus. Aišku, šiandien savo salėj paėmus, aš manau, viena iš priežasčių, aišku, viena priežasčių buvo, kad pralaimėjome tą kovą dėl pokrepšiais, nes, sakot, 8, bet galima 7 sakyti, nes vakare atėjo tik tai šitas Kupšas su temperatūra da būdamas, tai kažkiek jis galėjo visumoj pralaimėti kamuoliai ir aišku, salėje mes tai blogai savo negalim pataikyti. Prieš galą rungtynių buvo 20, ta ne prieš galą, kai mes paskui jau ten nuvėjom, 22-2, man atrodo, paskui Dėlnikaitis įmetė, Kulvietis įmetė po 2 ten, tai realiai tas galas dabar 24 mato procentai, aš manau, kad savo salį mes turėtum geriau pataikyti. Drąsiau, geriau, bet, sakau, šaunuoliai, vyrai, buvę žaidėjas, matot, kisėlius, kada nereikėjo ir pataikyti. Aš manau, čia buvo laimės tas dalykas, tos tritaškis būtų neįkritęs, gal būtų visai kitaip visas šitas dalykas. Bet, sakau, dar kartą noriu padėkoti, tikrai nežiūrint į tai, kad ir ten kai kurie žaidėjai gavo velnių, bet visumoje ta pati, kai komanda tikrai neblogai atrodė. Aš nesakau, aš bijojau šitų rungtynių, galvoju, tikrai bus dar sunkiau, bet tikrai susikovė, manau, gerai. Buvo tas baimės dėl galimo išnaudoto jėgų rezervo anksčiau laiko rungtynės? Aš žinau, rungtynėse kažkaip bandėm šiandien vis tiek, aš ir Domantas ten virš 15 minučių, man atrodo, visi kažkiek tai bandėm padėti, gal Valeikai apie 30 buvo, bet aš sakau, visi žaidėjai, aš jiems buvau pasakęs, paima tik tai, kada matot, kad blogai rodo atkeitimą. Buvo tokių momentų, bet jų tikrai nebuvo daug, reiškiasi žmonės, Lipkevičius ten visi žaidė visas rungtynės, bet čia, ne. Pelninkaitis rungtynių pabaigoje net apdaužytas buvo? Bet viskas gerai, sakau, viskas. Aš patenkintas tom rungtynėm, ką galiu pasakyti, nežinau. Na, galbūt pritruko Vyteniu Čižausko didesnio indėlio, šiandien jam labai sunkus vakaras. Jo, aš manau, kad jis galėjo tikrai metį tuos visus tritaškius laisvus, būna ir pataiko, aišku, nėra į snaiperis, bet visumoje jo. Tai čia sakau, visų, randat, bet aš imu kaip visą komandą, tai tikrai yra neblogai, kaip bebūtų. 4 ar 5 taškais pralaimėjom patį galą televizijos transliacijos, aš manau, ir žiūrovam patiko, ir mūsų žiūrovam, kurie jau buvom ir persvėrę, aš manau, emocijų buvo, tai yra svarbiausia. Kada sulauksit gausesnių pajėgų rungtynių? Nežinom, kaip čia bus, žiūrėsim, gaudysim kažką.